Sveiki, gerbėmieji. 1008 Ukrainos karo diena ir aš nebūsiu labai originalus, pakalbėsiu apie riešutus. Dabar tokia populiari tema. Orešnik. Tokia balistinė raketa, kuri visai nesenai nukrito Dnipro mieste. Pradėsim nuo to, kad tai orešnik turėtų reikšti žodį riešutynas. Bet anglakalbiai verčia tai į lazdyną. Patikrinau pavadinimą per lotynų kalbą. Kas tas orešnik? Corylus avellana. Tai gali būti paprastasis lazdynas. Bet rusai turi ir orešnik, ir leščina, ir funduk. Tai yra lazdynui turi skirtingus pavadinimus. Yra teorija, kad šitą raketą pavadino lazdynu dėl to, kad riešutai kabo kekėmis. Nes raketoje yra 6 kovinės galvutės, kur paskui gali skilti į submunicijas. Tvarkoj. Galbūt taip, galbūt ne, bet dar viena teorija yra pačių rusų iškelta. Siejasi su lietuvišku terminu beržinė košė. Nes plakti galima ne tik su beržo šakelėmis, bet ir su lazdyno irgi. Gera mintis. Maždaug čia bausmė priešams. Taigi, skaitome, kas yra žiniasklaidai. Demonstratyvi ataka. Atsakymas į Ukrainos smūgius į Rusijos teritoriją su atakams Storm Shadow. Gerai, rusai dar sako, kad tai yra atsakas į Jungtinių valstijų planus gaminti ir dislokuoti vidutinio ir trumpojo nuotolio raketas. Ir į agresyvius NATO veiksmus. Supraskim, kad dalykai fiziškai vykstantis irgi yra propaganda. Raketa eksperimentinė. Gal. Greičiausiai modifikuota RS-26 Rubež yra tokia senesnė biškė raketa. Truputėlį. Sakoma, pokyčiai yra 10%. Rubež šaudomas buvo iš povandeninių valčių. Zelenskis teigia, kad Rusija siekia Ukrainą paversti savo poligonu. Sutinku. Raketos paleistos iš Kapustin Jar. Kapustin Jar yra Astrachanio srityje. Ir aš dar kai šauktinis kareivis tarnavau raketų daliniuose sovietiniai kariuomenėje, aš buvau tam Kapustin Jar, tai yra poligonas. Ir jeigu vyksta kažkokie bandymai, tai tikimybė, kad tai yra Kapustin Jar, yra labai labai aukšta. Tai ko gero gali būti pirmas tokio pobūdžio raketos apskritai paleidimas. Kai Zelenskis sako, Rusija siekia Ukrainą paversti savo poligonu, tai kam jiem šaudyti į Kapustin Jar, kai šitas daiktas gali nuskristi ir dar kažką sugadinti Ukrainoje. Rubež ir orešnik ir daugiau raketų, balistinių raketų. Jos iš esmės technologiškai yra branduolinės. Ir kai jos nukrenta be branduolinio užtaiso, tai iš esmės reiškia, kad tai realiai buvo bandymas pačios platformos. Jeigu primestumėm atstumą nuo Kapustin Jar iki Dnipro, matom žemėlapį, tai yra mažiau negu 1000 km. 1000 km. Šitai balistiniai raketai yra minimalus atstumas, nes balistinė raketa skraido taip. Čia turėjo būti gerokai plokštesnė trajektorija ir dėl to tai rodo dar kartą, tai yra tiesiog bandymas ir net netitinka balistinės raketos bandymo. Galimai pataikyta į Pivdenmash gamyklą. Pivdenmash. Pivden yra pietus. Tas pats objektas anksčiau vadinasi Južmash. Pietus, juh, rusiškai. Dėl to kai kurie šaltiniai mano, kad tai yra skirtingas objektas. Ne, čia yra tas pats objektas. Ir jisai yra pavadintas Aleksandro Maksimovičiaus Makarovo vardu, kuris vadovavo šitai įmoniai nuo 61 iki 86. Nemaišykit su Nikolajumi Fiodorovičiu Makarovu, kuris sukūrė pistoletą. Aleksandras Maksimovičius Makarovas kūrė raketas. Dar rusai sako,
kad šitas daiktas yra 45 Hirosimos. Gerai, Hirosima. Šito daikto galingumas arešniko yra 900 kilotonų, čia trotilo ekvivalentas. Ant Hirosimos buvo nukritusi raketa Little Boy, mažylis, kurios galingumas vargiai siekė 15 kilotonų. Kai dalinu 945, gaunu 20 ir tai yra galingumas raketos, kuri vadinasi Fatboy, storulis. Ta raketa krito ne ant Hirosimos, jinai krito ant Nagasakio. Aš manau, kad vaikinai pavardino Hirosimą, nes tai yra pirmas žodis, Hirosima ir Nagasaki, tam, kad propagandinį efektą pasiektų didesnį, bet tada jie turėjo parašyti ne 45 Hirosimos, o 60 Hirosimų. Tai įsivaizduojate, koks psichologinis efektas. Realiai, tai bandymas, reikia suprasti tai bandymas paveikti mūsų smegenis, kad tai būtų kažkokia naujiena. Nebuvo. Ukraina bombardavo ir prieš tai. Ir šiaip į Dniprą paleido be šitos raketos dar 8. Aš manau, tam, čia asmeninė nuomonė, kad šitos raketos nenumuštų. Nes priešlėktuvinė gynyba visgi, priešakinė gynyba turi daugiau taikinių. Ir jeigu eksperimentinė raketa savo pirmo paleidimo metu būtų numušta, o skelbima greitis 3 km į sekundę, numušti neįmanoma, taip, numušti yra sunku. Ypatingai tuo momentu, kai išsiskleidžia į 6 arba galbūt to 6 dar po 36 galvutes, bet kai eina balistinė trajektorija tam tikrų momentų, jinai yra pažeidžiamiausia, kai dar visų galvučių neišleido. Ir įsivaizduokit, koks būtų efektas, kai bandymo metu numušta pati naujausia ir greičiausia raketa. Aišku, tai būtų techninis gedimas, niekada nebūtų kaltas ukrainietis, nes negali, nes tai būtų pagyra. O šiaip, ačiū Jums uždėmesį, norėjau trumpiau, nesigavo. Geros Jums dienos, šlovė Ukrainai, šlovė Lietuvai, laikykitės, būkit sveiki.